puikūs pralaimėjimai. Sveiki gyvi, aš Gintaras Gimžauskas, čia laida Puikus pralaimėjimai. Ačiū, kad esat kartu. Kaip ir visada, noriu priminti, kad šią laidą galite ne tik klausytis radijo imtuvų pagalba, bet ir stebėti internete ar pasinaudoję žinių radijo išmaniaja programėle. O vėliau laidą rasite archyve tiek žinių radijo interneto svetainėje adresu ziniuradijas.lt, tiek ir platformose Spotify bei YouTube. Na, o šiandien dar vienas svečias ir tikrai nereikia jo daug pristatinėti, tiesiog du žodžiai. Andrius Mamontovas. Sveiki, Andriau. Labą dieną. Kaip jūs yra pristatę taip labiausiai, iškilmingiausiai? Kad... Nu, būtent taip, šito žmogaus pristatyti nereikia, tai taip ir jautiesi vis laik nepristatytas. O kaip jūs save pristatytumėt? Aš... Jeigu apsikeistumėm vietom ir reikėtų tokį žmogų pristatyti, kas jūs labiau jaučiatės? Aš esu dainų autorius ir atlikėjas, tai pirmiausia, kas, o visa kita yra, nu, vėlgi, kaip tu gali įvairiai žmogų pavadinti, tai nepakeičia to žmogaus ir nepakeičia to, ką jis daro. Tai čia visada toks yra, čia aš žiūriu tai kaip į žaidimą šiek tiek, mes galime įvairiai prisistatyti. Taip, norim rasti kažkokių įmantrių žodžių, bet čia vėl, čia jau galima įsivelti filosofiją, kas aš esu ir taip toliau. Tai jau tada gilintis į tos, kaip tu save identifikuoji, su kuo tą patinį, ar tą patinį save su ten, nežinau, savo veikla, ar su savo fiziniu pavidalu, ar su kažkokiu dar kitais dalykais, per kuriuos tu save išreiški. Tai šiaip taip, jeigu taip nesukant galvos, tai... dainų autorius ir tikėjęs. Aš tai iš ko labiausiai mane žmonės žino. Tai iš to, kad aš rašau dainas ir jas atlieku. Aha. Šiaip sako, klijuoti tas etiketes yra gana pavojinga, nes paskui arba jų nenukrapštai, arba atsirada identiteto krizė kažkokia. Aš visada, tai... yra tas, yra, mes kartais patys sugalvojam kokiam nors žmogui apibūdinimą ir paskui patys negalim pabėgti nuo to. ir pradam tapatinti žmogus su kažkokiu pavadinimu, o kartais tai nėra tiesa. Kartais tai tiesa yra tik tai kelias minutės. Taip. O prabėgus laikui, mes visą laiką keičiamės, aplinkybės keičiasi, mūsų kažkokia, nežinau, kartais net ir požiūriai kai kurios dalykus keičiasi. Dėl to, taip kažkaip vienareikšmiškai vieną kartą apibūdint žmogų ir visada taip jį vadinti irgi nėra neteisinga. Ne tik to žmogaus atžvilgiu, bet ir atžvilgiu to, kuris tai tą pavadinimą sugalvoja, nes pats paskui kartais būna, tai trukdo bendrauti tau su žmogumi, kuriam tu pats priklevai etiketę. Tai čia kažkaip, aišku, tai nėra, tai ir čia didelis menas į tai neįsivelti, bet čia vėlgi kita vertus yra tam tikra žmogiška prigimtis, mes bandom kartais sukategorizuoti dalykus, duot vardą, padėti lentynėlį ir maždaug ir žmogui ir tai paprašiau tiesiog, jis taip, tada nepasimeta taip paprašiau, bet gyvenimas žmogus yra nuolat kintantis dalykas, tai yra nuolat, bet vis tiek kartais reikėtų daryti reviziją ir peržiūrėti tas etiketas, kurias tu kam nors esi priklijavęs ir patikrinti, ar atitinka. Galbūt pasibaigusi galiojimo data. Kai kas galbūt vis dar galioja, kai kas galbūt jau ne. Tai labai, labai šį kartą ilgas pristatymas gavosi. Taip. Malonu. Išsamiai išsiaiškinom. Įdomus faktas. Šią savaitę aš sapnavau, Andriu. Pirmą kartą man taip gyvenime nutiko ir pagalvojau, tai gal ženklas kažkoks, kad aš jį turėčiau pasikviesti į laidą ir sėkmingai viskas įvyko. Ar visi svečiai tokiu būdu pakliūna į paties laidą? Ne. Čia istorija tokia truputį gal ilgesnė keliais sakiniais, nes šią savaitę ištisai kūreinu ten Andrius Mamontovas. Netgi sapnuose Andrius Mamontovas. Šiandien jie jau į radio patalpas ir čia skambėjo visai netikėtai, jo. Daina Marso kanjonai. Labai atsiprašau dėl to. Kažkokia mistinė galia veikia. Kalbant apie miegą,
Ar jūs lengvai užmiegat vakarais? Nebūna tokio, kur mintis pradeda suktis kaip karuselė ir negali sustabdyti? Įvairiai yra, įvairios būna fazės, tiesiog aš turbūt per daug metų aš pripratau prie tam tikro ritmo, aš einu miegot pakankamai vėlai, dažniausiai tarp antros ir ketvirtos valandos nakties, mano toks tame tarpe kažkur, bet ir keliuosi vėliau, tai tas toksai pas mane persistumęs gyvenimo šiek tiek grafikas, bet tai neišvengiam, aš bandžiau tai keisti ne vieną kartą, bet kai tu esi, nežinau, muzikantai keliauja, yra koncertai, po koncerto tu tvarkaisi, kol tu grįžti namo arba į viešbutį, ta prasme, tu vis tiek eini miegoti ne anksčiau antros nakties. Ir tai, kai tai yra daug metų, kažkurio metu tai tavo organizmas tiesiog persijungia į tą ritmą ir viskas. Tai, tai aš jau kai einu miegoti, tai dažniausiai aš jau stengiuosi. Būna čia nebent būna įtempta kažkokia diena ar kažkas įvyko ar kažkokie įspūdžiai labai stiprus, kur tu ten negali ten paskui dar ilgai paleisti ar suki galvoje. O bet, gerus ar blogus dalykus dažniausiai sunku paleisti iš minčių? Įvairiai. Net gal ne gerus ar blogus, bet tiesiog stiprų įspūdį sunku paleisti. Kartais stiprus įspūdis yra dėl blogų dalykų, kartais jis yra dėl gerų dalykų. Tai aišku, kartais iš džiaugsmo negali užmyti, kartais iš kažkokio tai nuoskaudos ar liūdesio. Tai čia turbūt emocijos stiprumas labiau lemia, negu kad iš kur jinai atėjo. O pavyktų atgaminti tokį paskutinį stiprų jausmą, kuris pastaruoju metu vat, laikė pagavęs? Aš bijau dabar bijau pasakyti, čia kažkoks būna, nežinau, na, ten sukolioji su ko nors, ar gavai kokį nors ten piktą laišką, kas kartais būna man. Bet aš dabar ne ar pastaruoju metu tokių kažkokių nebuvo. Apskritai per visą šitą karantiną buvo toks visiškai ramybės metas ir tu tie įspūdžiai labai stipriai praretėjo. Ir netgi dabar, kai liktai jau ir mes po truputį grįžtame į normalų gyvenimo ritmą, tai atrodo, kad dar net nelabai norisi skubėti, norisi, tai tiksliau kažkaip net sunku prisiversti vėl savo tempą gyvenimo greitinti. Jau per porą mėnesių susiformavo. Viskas buvo paprasčiau, toks mono arba stereo, viskas, du pasirinkimai. Man kaip intravertui tai nebuvo visiškai sunku, tiesiog tiek, kad sumažėjo iš vis praktiškai susitikimai išnyko, kažkokia, na, tarkim, ateiti į radiją, kažkur į kažkokį, nežinau, su kažko susitikti, ką nors aptarti ar kažkur, viskas persikelia į internetą ir mes, manau, kad daugelis pamatėm, kad daugelį klausimų galima išspręsti online. Ir intravertai plojo, atsistojo dėl ir, to. Ir ne, jie neplojo, tiesiog, jeigu jie būtų atsistoję, plojo, būtų jau ekstravertai. Bet tiesiog liko labai daug laiko, aš kažkaip pasiknaisiau savo ten archyvose kažkokiose, kažkas, nežinau, šiaip kažkas bandžiau dalykus, kuriuos vis norėjau pabandyti, muzikinė prasme, kūrybinė prasme, žinau, skaičiau savo įrangos ten naudojimos instrukcijas, kur aš dar nesusipažinęs su kažkais, aš turiu krūvą instrumentų, bet kartais juos įsigyji greičiau negu kad spėji su jais susipažinti. Aš susipažinau su savo turimą įrangą kompiuterinėmis programomis, kažką rašinėjau, kažkas tai svaršiau koncepcijas, muzikinės, kažkokias galvojo, ką savam burbulė tokiam. Tokiam visiškai aš į tą, man tam kūrybiniam gyvenimui buvo toksai, buvo kažkoks geras laikas ir to pačiu, kad lyg ir turėjo ten vykti koncertai ir o jau tės spaudimą, kad kažką va dabar turiu sukurti, čia labai geras laikas išnaudoti, reikia kažką padaryti. Man atrodo, pirmas, kas dvi dienas tu galvoji, vat, ką aš, ne, šiaip galvoju, ką aš čia dabar tokio galiu kažką nuveikti, kad kažkaip pakeis, kažką padėti kažkam, bet paskui suvoki, kad, na, ne visada gali tai daryti, ne visada tu esi tas, kuris... Aš, man atrodo, užfiksavau tą akimirką, kada atėjo tas suvokimas Facebook'e, buvo įrašas, kuo galėčiau netrukdyti, ar jo, ne? Nes kai būna kažkokia situacija, atsiranda krūva žmonių, kurie lenda su savo patarimais, su savo pamokymais, ir tu galvoji, iš tikrųjų, ar reikia dabar, kaip tik man, tas toksai lindimas į eterį karantino metu,
kai tu matydavai žmonės, kurie bando vis tiek kažkaip įeiti į eterį, gauti dėmesio, kažkaip netgi nervavo. Mhm. Man atrodo, ir mums visiems norėjosi, kad mes truputėlį, jeigu visi esam ramiai, tai visi pabūkim ramiai, nes tai tas buvimas ramiai visiems padeda kažkaip tą ramiai laiką praleis. Nes, aišku, buvo nemažai žmonių, kurie stresavo, kurie nežinojo, kas jų laukia. Ir kažkaip, visi turbūt vienaip ar kitaip tas mintis turėjo. Aš kažkaip tiesiog iškart pagalvojau, kad vis tiek visi žmonės norės, kad viskas sugrįžtų į tą tašką, kuriame sustojo. Kur sustojo, tai. Tai jeigu visi to norės, tai viskas į tą tašką ir sugrįž. Su vienaip ar kitaip, su mažesnėm ar didesnėm paklaidom, vis tiek, mes vis tiek visi norim, kad sugrįžtų į tai, ten, kur buvo, ar nuo ten tęsti toliau. Tai tas bendras noras, man atrodo, mums ir turėtų ir padėti tai pasiekti. Taip, o mes šitam taške sustokim, padarykim trumpą pertrauką, o po jos grįšim į studiją ir tęsim pokalbį su Andriumi Mamontovu. Puikūs pralaimėjimai. Sveiki sugrįžę, ačiū, kad esat kartu, čia laida Puikūs pralaimėjimai, aš Gintaras Gimžauskas, šį kartą kalbinu Andrių Mamontovą. Ir pakalbėjom pirmoje dalyje truputį apie etiketes, apie karantino vargus ir džiaugsmus, nežinau, kaip čia pavadinti, kaip kam matyt buvo, visko buvo. Aš norėčiau truputį į praeitį netolimą grįžti. Praeitais metais buvo paskelbta, kad jūs esat įtakingiausias popkultūros žmogus Lietuvoje. Ar jūsų vaikams tai yra svarbu, kad jūs esat Andrius Mamontovas, kad įtakingas, ar kažkuriuo metu jam tai buvo svarbu? Na, aš tiesiog... Kaip pasakyti, vaikai visada, manęs irgi kartais klausia, kaip jūsų vaikai reaguoja tai, kad jūs, bet žmonės žiūri iš savo tam tikros pozicijos, jeigu tu pirmą kartą gyvenime sutinki ten kažkokį žinomą žmogų ir staiga sužinai, kad jis tavo tėvas, tai tu esi apakęs, jo, bet kai tu su to žmogum gyveni nuo vaikystės, jis tave nešioja ant rankų, jis tave maitina, tu su juo eini kartu ten pasivaikščiot, žengi pirmosius žingsnius, tai nėra visai, mano vaikams aš esu toks pats tėtis, kaip bet kuris tėtis, bet kuriam savo vaikui. Mhm. Tai kažkurio momentu... Jiems turbūt mokykloje buvo papildomo tokio spaudimo iš išorės? Aš noriu tikėti, kad ne, nes aš labai, mes šiaip stengiamės niekada jiems neužkraut mano ten to žinomumo, kad kažkaip mano koncepcija tokia visada, kad žmogus turėtų būti žinomas dėl savo darbų, o ne dėl to, kad jo ten... vyras, žmona ar tėvas ten kažką gero yra padaręs. Ką, tu turi būti žinomas dėl to, ką tu pats padarė. Tai. Šiaip, juk yra nemažai tokių žmonių, kurie, nežinau, sustabdo policiją ir sako, jūs nežinot, kas aš toks esu, čia taip ir taip, čia bus blogai. Žmonės mėgsta pasinaudot garsių vardų. Ne visi, turbūt kaip tam tikro intelekto žmonės, tam tikro suvokimo žmonės. Ar mes kaip tauta... veržiamės iš to tokio negražaus prisidengimo kultūringėjim truputį? Be jokios abejonės. Mūsų visa iš vis jauna karta žmonių, kurie užaugo arba jau gimė nepriklausomybės laikais, jie visi jau yra šiek tiek kitokios kultūros, jie jau visi yra kažkiek ir pakeliavę ir šiaip jie yra, tai yra internetinė karta, kur jie mato, kas vyksta pasaulį, gali gauti informaciją apie įvairius dalykus, palyginti, pasidaryti savo išvadas, susirasti kažkokią medžiagą, susirasti atsakymus. Tai aišku, kad jie truputėlį kitaip jau vertina ir tą bendravimą tarp žmonių ir tos kažkokius prioritetus, bet tai aišku, tas toks iš sovietinių laikų tas likęs tas maždaug kartu žinai, kas aš esu, tu čia rytoj nedirbsi. Tai aišku, kad kai kurie vis dar laiko to įsikibę, tai Man kažkaip, nežinau, jeigu grįžt prie pokalbio pa mano vaikus, tai aš kažkaip juose to nematau. Jie tikrai nepanašu, kad jie kažkaip naudotus. Jie kaip tik stengiasi rasti savo kažkaip kelią ir įrodyti, ko jie patys yra verti. Ne, tai
grįžtant prie klausimo, kažkaip aš kažkuriu momentu mano vaikai pradėjo suvokti, kad jų tėtį žino ir kiti žmonės, kažkaip tai, aišku, jie su to vienai par kitaip susidūrė, bet sakau, bet mes niekada jų kažkur neleisdavom žurnalistam fotografuoti vaikų ar ten dėti kažkur į žurnalus, jų nuotraukas. Kad jie nuo vaikystės, man norėjosi, kad jie turėtų adekvatų santykį su aplinka. Ta prasme, kad jeigu nuo vaikystės tave visi fotografuoja, tavo nuotraukos viršeliuose, tu jau kažkaip, man atrodo, tavo savęs vertinimas jau kažkoks tampa lengvai neadekvatus, nes na, tu pats nieko nepadarėjai dėl to, kad tu atsidurtum viršelį. Tai aš taip įsivaizduoju, kad dėmesį žmogus gali gauti už tai, ką jisai padarė, ką jisai sukūrė, ką jisai pastatė, ką jis veikia. Tai, man atrodo, tai yra, kaip už ką mes turėtumėm taip jau viešai vertinti žmonės už kažkokius darbus, kurie yra viešai matomi. Taip, apie tai ir pakalbėkim, apie muziką. Kiek muzika yra kūrybo, kiek verslas? Na čia labai tokia... Čia vėlgi, kas yra tas pavadinimas muzika, ką jūs dedate, jeigu muzika kaip po garsų komponavimas, tai yra nieko bendro su verslu neturi. Jau kada turi tam tikrą sukurtą kūrinį, tada aišku, iš dalies yra, na, tu galvoji, kaip jį pristatyti, kaip padaryti, kad žmonės išgirstų ir dažniausiai yra šalia žmonės, kurie galvoja, kaip padaryti, kad jisai, na, tarkim, investicijos įdėtos į įrašo sukūrimą, pinigai sumokėti už įrašų studiją ir taip toliau, tai kad jie kažkaip sugrįžtų ir atneštų pelną. Tai aš, kai rašau dainą, aš negalvoju apie tai, kiek jinai uždirbs, aš galvoju apie tai, ką aš noriu pasakyti, arba ką aš jaučiu ir kaip aš noriu kaip aš noriu išreikšti per savo kūrybą. Tai čia vienas garsus atlikėjas yra pasakęs, kad jis kūrė muziką ne kitiems, jis savo kuria muziką, tiesiog auditorija susitapatina su jo muzika. Aš sakyčiau, na, tai greičiausiai, kad tu kai tu kuri, tu stengiasi pirmiausia, kad tai tau patiktų. Tai natūralu, būtų keista kurti muziką, kuria tau pačiam nepatinka. Būtų nesąmonė kažkokia, ta prasme, man būtų gaila laiko. O ten gal komercija prasideda, kur darai nepatinka, bet darai, nes bus pinigų. Tai ten chaltūra prasideda. Ta prasme, jeigu tu kuri kažką, kuo tu gyveni, ir tai dar sulaukia ir komercinės sėkmės, tai nuostabus dalykas yra. Jeigu tai nesulaukia komercinės sėkmės, bet atneša tau džiaugsmą kūrybinį, tai irgi nuostabus dalykas. Tai jeigu tau tai netneša kūrybinio jokio džiaugsmo, nors atneša komercinę sėkmę, ta komercinė sėkmė, jin netneša tau pasitenkinimo. Tu, nu, kažkaip, tas, aš labai visada bijau šito tokio jausmo, kad gal čia, nu, gali padaryti kažką pasiremdamas tik savo, nežinau, ten vardu, žinomumu, bet negyvendimas tuo, ką tu darai, ir tai kartais galima, aišku, sudėlioti elementus taip, kad jie atneštų kažkokia tai tam tikrą grįžtamą ryšį, bet tai niekada nebus tikras dalykas ir jis nebus ilgalaikis niekada. Dažniausiai laikas parodo, kas buvo iš tikrųjų, kur buvo iš tikrųjų nuoširdžiai kažkas sukurta ir kur buvo tiesiog sudėlioti kažkokie elementai. Tie sudėlioti, po kurio laiko jie nebeveikia. Jie veikia tik šiandien, kol tai yra, kol tie elementai arba jų junginys yra madingi. Kiek esat grojęs coverių savo muzikiniai karjerai? Coverių aš nelabai nedaug. Coveris, mes sakom, reiškia, tai yra kitų atlikėjų. Kitų sukurta daina. Kitų atlikėjų daina per savo prizmę kažkokią. Tai mes mokykloje dar, kai mokinomės, mes dalyvavom jaunų grupių, kažkam buvo konkursai dar sovietiniais laikais. Ir ten privalomas dalykas būdavo, kad tame pasirodyme turi būti tarybinių kompozitorių, ten kažkokia daina arba dvi, ar ten kažkiek 80% tavo pasirodymo turėjo būti tarybinių kompozitorių dainos. Tai mes dalyvavom tokiam konkurse ir
Ir mes kažkaip, na, mes galvojom, nu, kas tie tarybiniai kompozitoriai, tai visi, kurie ten toj Tarybų Sąjungoj gyvena, tai visi jie ir yra. Tai mes atsiminu, kad pirmi koveriai buvo, tai buvo Vytauto Kernagio daina Išeinu. Ir tuo metu buvo labai populiarus aktorius Vladas Bagdonas su savo tuo tokiu giliu poetiniu balsu, džiugindamas mus iš radio imtuvų. Čia buvo kokie 82-84 metai, maždaug tas laikotarpis. Tai mes, man atrodo, kad vieną dar Vlado Bagdono dainą atlikom ten tame konkurse. Tai čia vėliau, foje laikais, mes buvom įrašę porą grupės Hiperbolės dainų. Mes norėjom iš vis įrašyti visą Hiperbolės dainų albumą, coverių, bet mums nepavyko susiderinti su autoriais. Vėliau jau po foje pas mane buvo kelios dainos, buvo Kregždutės, Giedriaus Kuprevičiaus ištrauka iš Giedriaus Kuprevičiaus roko operos Ugnies medžioklė su varovais, tai daina, kuri man irgi nuo paauglystės, nuo vaikystės visada labai imponavo. Ir vėliau mes tokį kaip pokštą dar buvom padarę, tokia yra daina Pavasariniai žiedai, kurią atlieka grupę Mango, nors tai yra ne grupės Mango daina. Tai yra man atrodo, Raseinių tokio muzikanto iš Raseinių kūrinys, kurį grupė Mango jau buvo padarę coverį, bet aš dar to coverio, dar coverį padariau. Tai kars nuo karto būna ta viena kita kažkokia kažkieno daina, bet aš kartais pagalvoju, gal būtų smagu įrašyti iš tikrųjų cover albumą, kažkokių mėgstamų lietuviškų dainų, ir gal, nežinau, gal kada nors tai ir atsitiks, aš kol kas taip, bet tokia mintis yra, aš jos neatmetu, bet... Galbūt kažkada. Bet tiesiog turi ateiti kažkoks momentas, kai tu supranti, kad jau dabar. Mhm. O kodėl jūs apie tai klausėt, apie tas kitas dainas? O apie tai sužinosim po pertraukėtas, nes dabar jau laikas žinioms. Mokat intriguoti. Likit su Žinių radiju. Puikūs pralaimėjimai. Sveiki sugrįžę, laida Puikus pralaimėjimai toliau važiuoja, tęsiam pokalbį su Andriumi Mamontovu ir prieš žinių pertrauką pakalbėjom apie coverius, tai yra dainas, kurios yra perdaromos po to vėliau ir pateikiamos kaip atkurtos su naujų skambesių, pavadinkim taip, per kito autoriaus prizmę. Ir štai Andrius klausė, o kodėl aš tokį klausimą uždaviau? Man tiesiog smalsu pasidarė, ar tokie žinomi atlikėjai, kaip jūs, coveriam teikia daug reikšmės ir ypač pradžioje kūrybinės veiklos, muzikinės veiklos, nes, sakykime, žiūrint į vakarus, tai galima surasti kokį pavyzdį Metallica, kurie turi keletą coverių. Rolling Stones, man atrodo, iš vis pirmus du savo karjeros metus, kai jie išgarsėjo kaip coverių grupė. Taip. Ir įdomiausia tai, kad tie coveriai yra atpažįstami kaip tų grupių dainos, o ne originalių kūrėjų dainos. Ir aš pagalvojau, įdomu, o Andrius Mamontovas irgi kažką panašaus yra padaręs? Mes kažkaip, tai nežinau, mes mokykloje, kai mes pradėjom muzikuoti, mes visą laiką turėjom ambiciją groti tik tai savo muziką. Tai tas pagroti kitų dainas, jis jau atsirado truputėlį vėliau, kai jau mes grojom. Man kažkaip visada buvo įdomus tas pirmiausias save išreikš, nes tu vis tiek tu... Aišku, mes atsiradom tokių laikų, kur buvo šioks toks vakumas, buvo ta vyresnių žmonių, ta estradinė muzika, tos kartos, kur ten, aiškai, Neries, tas jis Povilaitis, ten Neli Paltinienė. Naujos kartos buvo dar tik be užsimesgantis kažkokie daigeliai, dar po to sovietinių visų, iškia, to cenzūros kažkokio tai, iškia, to tokių keutų, buvo daug grupių, kurie, na, jų negrodavo per radijas, ir toks buvo tokios naujos jaunos muzikos savotiškas vakumas, tai aišku, norėjosi ir visų pirma užpildyti tą vakumą savo kūrybą, mūsų to, kuo mes gyvenam, to, kuo mūsų karta gyveno, tai taip
žinau, tai atsirado. Tai Hiperbolė turbūt buvo ta grupė, kur Vytautas Kernagis, Hiperbolė čia buvo, na, buvo mūsų tos paskutinės sovietinės kartos, turbūt didžiausi tokie šviesuliai, nes jie buvo... Bet jie perinančiai jie, grandis tokia. Jie buvo tokia, jo, jie buvo jau išlipantis už tos oficialiai leistinos muzikos rėmų ir jie buvo truputėlį kažkokio kitų nuotaikų, kitokio skambėsio. Aišku, paskui atsirado ten kardiofonas, atsirado foje, antis, katedra, biksai, ten tada jau atsirado muzikinis visa, sprogimas. Toks. Staiga išlindo, buvo, atsirado daug grupių, kurios staiga jos pasirodo vis laik buvo, bet jos išlindo iš kažkokių rusių, kaip mes sakom, nebūtinai iš rusių, tiesioginė prasme, bet iš tos kažkokios, iš kažkokių tai nematomų vietų, tai visokių ten bliuzo grupės atsirado, rock'n'rollo, kažkokių, tai ten buvo masė, kažkokios staiga pavadinimo atsirado. Ypač. Nors reikia pasakyti, kad buvo ir tų ankstesnių grupių, gal gintarėliai tokie buvo, ar ne? Jo, bet čia jau ne mano, aš esu jau per jaunas, nes gintarėliai čia buvo 70-ųjų. Ten bet jie tokie Rolling Stone'ai lietuviškai. Pradžia, bet čia turbūt mano tėvai labiau žino, aš esu girdėjęs, kad buvo tokia grupė, bet su jau ta senaja, tokia neformale senąją lietuvišką roko ir pop muziką. Aš esu pažįstamas tik maždaug nuo 80-ųjų metų. Akivaizdu, tai, kodėl. Nes aš tada buvau paauglys, man tada pradėjo muziką įdominti maždaug tuo metu. O kaip jūs kritiką priėmat? Ar išmokot su metais kitaip kritiką priimti? Nes aš įsivaizduoju, kuriantis žmogus dar, kaip jūs sakėt, intravertas. Intravertam labai sunku paprastai kritiką priimti. Aš kaip kada? Atsistoji ant scenos ir sak, ką tu čia groji? Liptų nuo tos scenos? Tai čia ne kritika, čia yra tiesiog toksai sudirbimas žmogaus. Ir yra kritika ir yra sudirbinėjimas. Tai čia yra du skirtingi dalykai. Okay. Ir apie tą ir kritika, apie tą pakalbėkim. Kritika yra visada, kritika yra... Aš esu už kritiką konkrečiai dėkingas. Kritika yra kažkas, ko tu nepastebėjai. Ir gali patobulėti. Kur gali tu patobulėti, kur tu kažką galbūt leidai kažkur savo, nežinau, nu, kur lik ir pats jauti, bet tau kažkas pasako ir tu supranti, kad iš tikrųjų taip ir yra. O sudirbinėjimas tai, kai tiesiog na, tave vadina visokiais vardais, kad čia tai šlamšta, tai yra kaip neargumentuoti kažkokie. Tik tai, vat, kaip mes pradžioj kalbėjome etiketės kažkokios. Taip, taip. Lipdo, ir tu tik tai, na, sakai, gerai, na, okei. Okay. Bet tai tau nieko neduoda. Tai tas toks sudirbinėjimas, aišku, jis yra, niekam jis nėra malonus. Jis yra... Aš esu matęs užsienio, pavyzdžiui, grupės netgi nutraukė koncertus dėl tokių dalykų. Ar yra tekę kažką tokio drastiško? Iki tokio lygio, jeigu tai vyksta tiesiogiai, tai paprastai... Gali tada pažiūrėti žmogui akis ir jisai pats dažnai jaučia, ar jisai teisingai elgiasi ir ne. Taip, mes koncertų dėl to nenutraukinėjom, būdavo, aišku, tie 90-ųjų pradžioje ypač tie koncertai buvo visiškai laukiniai, nes Sovietų Sąjungai buvo draudžiama per koncertų šokti, buvo draudžiama atsistojus mojuot rankomis, žmonės privalėjo sėdėti tvarkingai vietose po dainos paploti. Tai kai šitas draudimas dingo, tai buvo tas toks svarstiklių persisvirimas į kitą pusę buvo ten, aš ne vieną kartą atsimenu, ten sulaužytas kėde salėse, kažkas susižeidė žmonės, susižaloja, kažkas šoko nuo scenos, kažkas krito, kažkas ten susimušė, tai buvo, tikrai būdavo koncertai iki tarp 90-ų ir kokių 94-ų metų, ten tame tarpe koncertai buvo laukiniai tiesiog visiškai. Paskui pradėjome, mes po to pradėjom mokytis, kaip, na... Vieni kitus pasaugoti. Ir kitus pasaugoti ir savo emocijas išreiškia, kaip, na, tu gali irgi aistringai išreikšti savo emocijas, bet nesužalodamas nei savęs, nei aplinkinių. Nebūtina kitam įliūlį duoti. Jo, tai čia buvo tas toks laikas. Tai mes koncertas buvo nutrūkęs gal... Yra ant tokių koncertų, kurie yra nutrūkę, bet tai buvo gal, tai buvo Panevėžy vieną kartą, Panevėžio sporto rūmose, tose senuose, kur ten toks buvo, aš turbūt, jeigu rašysiu autobiografinį knygą, tai atskiras skyrius bus apie tą koncertą, ten žiūrovų užlipo ant senos, jis sulūžo,
kolonėlės, kurios buvo ant ratukų, nuvažiavo į salę, ten kažkas paleido dūminę šaškę, iš salės atskriejo kamuolys, kuris trenkėsi į mano mikrofoną, praskėlė man lūpą, kažkoks bandė vienas ten pareigūnas to žiūrovus nuo scenos varyt, jie lipo į sceną, viena kažkokia kažkas ten kėlė kolonėlę prisidėjęs prie ausies klausė, tai buvo visiškas chaosas, tai pavirto... Anarchija. Visiška anarchija, tai mes tai tiesiog jau kai kolonėlės nuvažiavo nuo scenos į salę, mes pabaigėm koncertą, nes supratom, kad tai geruoju, tai niekaip nesibaigs. Tai buvo tokių koncertų kažkaip beprotiškų, kur tu galvoji, tu dabar kažkaip, aš vat pasakoju ir aš atsimenu tos vaizdus ir galvoju, šiais laikais tikrai nebūna tokio, ta prasme. Dabar pasakojant visai gal smagu, bet tuo metu nebuvo smagu matyti. Tuo metu buvo baisu, nes tu galvoji, tai čia kažkas gali atsitikti, ta prasme gali, nežinau, žmogus kažkoks ten prispaustas būti, sužalotas, tai... Sakau, tai buvo keli atvejai ir su žalojimais, tai jie labai liūdni tie atvejai yra. Taip. Kalbant apie tokias nesėkmes, visgi laida, puikus pralaimėjimai, reikia ir tą paliesti iš keletų pusių. Pakalbėjom apie nutrauktus koncertus, pakalbėkim apie projektus asmeninius. Aš truputį savo atmintyje pasikapščiau ir prisiminiau tokį projektą Cloudmaker. Mhm. Tai buvo kokie 2000-ieji. 2000-ieji, jo. Ir ar tai buvo geras projektas? Aš nežinau, tai tiesiog jisai niekur nenuėjo, nes jisai, tai buvo mano tik tai bandymas parašyti dainas anglų kalba. Ar tai buvo bandymas eiti į užsienio rinką? Nu, kažkur bandymas buvo, jo, ta prasme, kažkur išeiti už tų ribų, kuriuose mes esam, nes kai tu daug metų koncertuoji tam tikroje teritorijoje, kažkurio momentu supranti, kad tu norisi kažkokio šviežio to jausmo, kad kažkur dar, išeiti kažkur dar. Tai tas bandymas parašyti angliškas dainas, jisai buvo, ir aš tiesą sakant, aš po šiai dienai turiu pasirašytą kontraktą su Kalifornijoje, Los Andželė esančią nedidelę kompaniją, kuris siūlo dainas kino filmams. Mhm. Ir su tai žmonėmis aš vis dar puikiai bendrauju. Ir na, buvo viena įrašų nedidelė kompanija, kuri atsiliepė ir kuri, aš išsiuntinėjau tos demo įrašus labai, labai daug kur. Ir su tais amerikonais mes vis dar puikiai sutarėm. Vienu metu jie buvo idėja, tas mano tas Cloudmaker'io tą projektą, jie turi tokį servisą Amerikoje kino teatruose prieš filmą, dar prieš tos visas reklamas, prieš trailerius, kol dar ekranė nieko nerodo, salėje groja muzika. Tai ta muzika yra ne šiaip, kad ten kažkas ją paleido. Tai yra atskiras visiškai tinklas. Tai yra muzika, kuri groja, kol žiūrovai iš salėje renkasi tiesiog prieš kino seansą. Tai tokių kino teatrų, tai maždaug buvo apie 3000 kino teatrų, kuriuose prieš kino filmus grojo ir mano taip pat tos dainos iš to Cloudmaker projekto. Ir netgi buvo žmonių, kurie man ten iš New Yorko rašė, kad atėjom čia kažkokį Harry Potterį žiūrėti ir groja tavo dainą maždaug čia kažkur tenai, nežinau, Manhattan'o kažkokiam kino teatre. Tai aš nežinau, tai aš nepavadinčiau to nesėkme, tiesiog tai buvo toks bandymas ir aš paskui pats supratau, kad aš geriau jaučiuosi rašydamas lietuvių kalbą ir aš geriau, tvirčiau jaučiuosi, kai aš lietuvių kalbą dainuoju, nes aš iki galo žinau savo kalbą. Tu turėtum labai gerai žinoti kalbą. Atspalviai yra kiti, ar ne? Jeigu tu nori, jeigu tekstas tau yra svarbus, tu tikrai turi žinoti labai gerai tą kalbą, kurią tu rašai dainas. Tu žinai, kad aš anglų kalbos taip gerai kaip lietuvių nežinau, nors aš kalbu angliškai, bet aš tiesiog spatau, kad aš nesijaučiu 100% aš. O norėtųsi visada iki galo tikro jausmo. O tai irgi geras atradimas. Gerai, padarykim paskutinę pertrauką, o po jos tęsim pokalbį su Andriumi Mamontovu. Likit su mumis. Puikūs pralaimėjimai. Sveiki, tęsim pokalbį. Čia laida Puikūs pralaimėjimai. Ir aš, Gintaras Gimžauskas, kalbinu Andrių Mamontovą. Pakalbėjom apie jo projektą Cloudmaker,
dar užbaigiant tą temą, menu lyg ir į Euroviziją. Tada buvo bandoma eiti su to projektu ir skempai tada malkų pakrovė. Jo. Žiūrovai kaip išrinko mane, bet skempus išrinko komisija ir ten kažkaip buvo... Bet aš esu absoliučiai dėkingas likimui, kad taip atsitiko. Nes... Aš tą šansą išnaudoju po kelių metų šiek tiek vėliau su LT United. Aš manau, kad ten buvo tas... Tai, kas ir turėjo įvykti. Jeigu aš būčiau išvažiavęs 2000-aisiais, tuo metu, gal dabar jau taip nėra, bet na, aš nežinau, aš prisimenu Ovidijaus Vyšniausko, tarkim, kuris buvo pirmas Lietuvos atlikėjas, kuris dalyvavo Eurovizijai. Po to, kai jisai grįžo, užėmęs ten kažkokią tikrai žemą vietą, jeigu ne paskutinę, neatsimenu dabar bijau pasakyti. Jo karjera realiai labai stipriai nukentėjo čia Lietuvoje. Žmonės jį tiesiog, kas mano manim yra neteisinga, bet toks buvo jausmas, kad visi jį kažkaip pasmerkė. Ir ne vienas buvo toks, kuris grįžo iš Eurovizijos ir buvo nurašytas. Ir po to buvo dar eilė atlikėjų, kurie šiaip iki tol niekam nekliuvo, bet kai jie užėmė ten kažkokią žemą vietą, jie kažkodėl mes paėmėm ir juos pasmerkiam ir lik nubraukiam. Tai, mano manimu, tai yra neteisinga tų žmonių atžvilgių. Taip. Nes na, kiekvienam gali nepasisekti, kiekvienas gali ten, nežinau, paslysti ar nesusidėliot kažkaip elementų visų taip, kad tai virštų pergalę. Tai aš, aišku, stebiu tą Euroviziją kiekvienais metais. Tai yra, man atrodo, mums iš dalies gal ir net patinka, kad mums nesiseka. Nežinau, man atrodo, jeigu mes laimėtumėm... Nacionaliniu sportu dabar tapė yra... Jeigu mes laimėtumėm Euroviziją, jinai mums taptų nebeįdomi. Man atrodo, mes nebeturėtumėm tokio azarto. Gali būti. Pakalbėkime apie dabartį. Šiais metais naujas albumas pasirodė po poros metų pertraukos. Daugiau? Jo, po beveik 5. A, prieš tai ten buvo turbūt muzikiniai tie. Aš turiu omeny apie... Na jo, jeigu kalbėti apie naujų dainų albumą, tai prieš taip su naujom dainom albumas buvo 15 metais. Aha. Paskui buvo pora instrumentinių albumų ir buvo su orkestru iš naujo vėl įrašytas albumas Šiaurės naktis pusė 5 ir mano naujai perdirbtos senų ten foje laikų dainų naujos versijos albumas, kuris vadinasi Kibernetiniai žaislai. Bet jeigu kalbėti apie tokį naują albumą, kur žmonės iš manęs vis tiek visada laukia naujo albumo, tai kad jis būtų su dainomis. Taip. Ir net kažką pasme, tie instrumentiniai mano albumai, tai jie kažkaip, man atrodo, jie žmonės jų net nelaiko. Pačiam sau reikalingas tik mano albumai, aš nežinau, nors aš nemažiau darbo įdėtų, bet tai iš dalies yra mano tiesiog kitos savo pusės realizavimas tokio daugiau elektroninį instrumentą muziką. Taigi, Perlai ir Sakurus albumas. Pavadinimas įdomus ir tam albume yra daina Jeigu tu suklupai. Ir aš netgi pasižymėjau, man atrodo, čia yra priedainio tie žodžiai, jeigu tu suklupai, pradėk nuo čia, kai nieko nebežinai, kokia nuostabi proga. Mhm. Kodėl nieko nebežinant yra nuostabi proga? Tai čia galima kalbėti apie, čia turbūt vienas iš zen budizmo principų, kad tu visą laiką turi turėti naujoko protą. Jeigu tik tu pradi žinot, kaip viską padaryti, tu nebetenki kažkokio to naujumo jausmo, kuris ypatingai scenoj naujumo jausmas yra reikalingas kiekvieną kartą, kai tu ją lipi. Kiek net jeigu tu dainuoji, jau bus tuoj 35 metai laužo šviesai, aš, net jeigu tu tiek metų dainuoji tą pačią dainą, kiekvienam koncerte beveik, tu turi kiekvieną kartą turėti kažkokį tai naujumo jausmą ją dainuodamas, kad ta emocija būtų gyva. Nes jeigu tu ją tiesiog tą dainą ar ten kažkokią eilę dainų, jas vėl ir vėl tiesiog mechaniškai atlieki, tu nebeturi to, tenai nebėra jausmo, nebėra emocijos. Ir žiūrovas tai jaučia. Tai kad žiūrovas jaustų emociją, tai tu turi visada
kažkaip vėl iš naujo prieiti prie tos dainos, lyg tai, tai būtų vėl pirmas kartas, kad tu ją dainuoji. Mhm. Tai kaip pavyksta tą padaryti? Čia jūs velniškai sudėtingas. Čia yra, man labai šitoje vietoje padėjo teatras, buvimas teatre. Aš praleidau pas Eimuntą Nekrošių su repeticijomis ir gastrolėmis apie 17 metų su jo kartu. Ir teatre tai yra vienas iš labai svarbių momentų, kad tu į sceną turi išeiti taip, lyg tai vaidinti tą spektaklį pirmą kartą, nes tu sakai daug metų tą patį tekstą, tos pačios mizanscenos, tas pats, reiškia, visa eiga spektaklio tą patį ir kad tai veiktų emociškai, tai iš kažkur tą emociją turi atsirasti. Tai čia labai padėjo tą patirtis teatre, Stanislavskio sistema, kur yra labai aiškiai suprantama ir yra dar tokia kita garsaus rusų aktoriaus irgi senų laikų Michailas Čechovas toks buvo rusų aktorius, jis irgi turi tą tokią sistemą, kur būtent irgi labai daug dėmesio, kaip turėti tą jausmą, kad tu pirmą kartą, kaip kiekvieną kartą rasti naują atspirties tašką, iš kurio tu išeini vaidindamas tą spektaklį. Tai čia aš jau turbūt jau tokius pusiau aiškius dalykus turbūt sakau, bet aš nuolatos ieškau to naujumo jausmo. Aš jau net pamiršau, koks buvo klausimas. Tai būtent apie tą dainą, apie suklupimą. Toj dainoj ir yra, jo, aš ir kalbu, kad kai tu, kai mes suklumpam, mums atrodo pasaulis sugriuvo, viskas pasibaigė, viskas sulūžo. Labai įdomu, kad ta daina buvo parašyta gerokai anksčiau, 19 metais, man atrodo, ar ne? Maždaug, aš ją rašiau taip. Bet ji labai labai gerai tiko šitam karantininiam laikotarpiu ir tas vaizdo klipas, ten pavadinkim, nežinau. Filmuotas pasirodymas. Taip, toks, kada solo tiesiog pasirodymas tuščiam Gedimino prospekte, kuris truputį apokaliptiškai atrodo, tai buvo stipri emocija tokia ir atrodo tarsi tai akimirkai sukurta daina. Jo, nors, aišku, tai čia, vėlgi čia kitas paradoksas, kai tu rašai dainą, tu nežinai, kaip ją išgirs kiti žmonės. Kai aš rašiau, tarkim, Laužo šviesą, aš ją, tai daina apie vienatvę. Bet jinai išgarsėjo tuo metu, kai vyko sąjūdis, kai vyko nepriklausomybės atgavimas, ta daina tuo metu skambėjo ten roko maršuose ir visur. Ir žmonės jie siejo visai su, ne su vienatvė, o su ta vat, Lietuvos kažkokio tai siekiu atgauti nepriklausomybę, surasti savo kelią. Taip, tai čia yra visada kai kurios dainos paskui sako, va, jis ten atspėjo ateitį. Taip, ne, nieks nežino ateities, bet yra tam tikri principai, kurie galioja visada. Tai lygiai taip pat, kaip ką mes pradėjom kalbėti. Kažkokios nesėkmės akimirka dažniausiai yra pati geriausia akimirka pradėti kažką iš naujo. Tai yra kai tu nieko nežinai, tai tu reiškia, kad turi naujoko protą. Tai kai ir jeigu tu turi tą naujoko protą, tai tave gali lydėti naujoko sėkmė. Mes visada žinom, jeigu tu kažką naujo pradedi, ugningai užsidegęs, dažniausiai vienokia ar kitokia sėkmė tave aplanko. Tai sakau, tas yra terminas naujoko sėkmė. Tai kai viskas sugriūna ir tu nebežinai, kas yra, galbūt tai geriausia akimirka pradėti iš naujo. Jėga, nieko nežinokim, kasdien kelkimės su nauju požiūriu į savo gyvenimą ir gal bus lengviau truputį. Galbūt ne tai, kad nieko nežinokim, bet nebijokim tų akimirkų, kai tu nieko nežinai. Kažką žinot vis tik tai reikėtų. Gerai, ačiū Andriau, kad užsukot į studiją. Ačiū visiems, kurie klausė ir žiūrėjo. Priminsiu, kad čia buvo laida Puikus pralaimėjimai. Aš, Gintaras Gimžauskas, jau atsisveikinu iki kito karto ir primenu, kad čia laidą galite rasti Žinių radio archyve adresu žiniuradijas.lt bei Spotify ir YouTube platformose. Likit sveiki. Puikūs pralaimėjimai.